suklastotas tapatybės. Vat grinai, ką jūs šnekėjot apie reputaciją, aš čia panašu. Bet pavyzdžiui, ką galima padaryti? Ko šitos istorijos mus moko, gali pamokyti va, tam dirbtinio intelekto kontekste, kada galima suklastoti daug iš to, kas, kad mes dabar kalbam apie va čia konkrečiai minedas, čia konkrečiai tas, anas, trečias, ketvirtas. Kaip tai, va, tą, va, kaip jūs pasakėt, bullshitą, galima dar paturbinti, nu, naudojant dirbtinį intelektą? Kaip galima va, šitas technologijas išnaudoti, nu, blogam? Tai pelnai, ta prasme, tie, kas turi žinių, pinigų ir ryšių, tiksliau, dabar jau tokios dirbtinis intelektas tokiam lygyje, kad net per daug žinių nereikia, tiesiog reikia mokėtis naudoti dirbtinį intelektą. Tai iš tikrųjų turbūt reikia pasiekiamumą turėti ir išplatinti galima nu, apie bet kokį žmogų tiek labai teigiamą, tiek labai neigiamą. Kažkokį tai filmuką, kažkokį tai balso įrašą. Nu, balso įrašas tai iš viso, dabar bet kur atsiranda pas mus filmavimo, nu, tipo, montavimo programuose jau atsiranda, kada gali nuklonuoti balsą, savo balsą arba bet kokį kitą balsą, kokį failą tu jam pateiksi. Tai reiškia, pavyzdžiui, audio žinutės, nu, tai jau čia kiekvienas pirmokas to galės padaryti, kalbėt ar Trumpo, ar Bideno, ar Landsbergio, ar Karbauskio, ar Kiguolio, ar bet kieno kito balsu. Tai o ką ten pasakys, ir paskui sukelti skandalą, kadangi vis tiek dažniausiai nu, tiek technologijomis, kompais visais, programavimais, dirbtinio intelektu, vis tiek moka visą laiką, nu, kokie gal 10-20% žmonių, visi kiti, nu, tik tai klauso, va čia tą girdėjo kažkur, kažkoks intelektas, kažkoks dar tenai. Tai bet jeigu su tuo sukurtus visokius filmukus tikslingai leisi auditoriją, kuri turės didelį pasiekiamumą, tai nu, ta auditorija ir girdės tą, ką nori girdėti. Girdės, kad tenai kažką tai telefonu galima sumeikinti, kad Kiguolis kalbėjo su Putinu, ten dar ką nors, nu, visokių nesąmonių galima padaryti. Ir didžioji dalis žmonių gali patikėti. O toliau ten, jeigu tie, kas daro blogai, turi pasiekiamumą, tai išsiųsti tokią žinutę ir apsimesti kvailu, kad čia nieko nepadarėjai, bet žinutė labai toli nuėjo, tai galima nesunkiai, o paskui galima ir atsiprašyti, kad čia oi, klaida įvyko, bet kaip žiniasklaida daro, ar aš tame turiu patirties, pavyzdžiui, parašo kokią nesąmonę, kad Kiguolis ten kokį nors ten bylą pralošė ten pirmoj instancijoj ir tada nuskamba per žinias, per visus dienraščius, pirmuose puslapiuose, pačiose skaitomiausiose vietose. Taigi antroje instancijoje Kiguolis bylą laimėjo ir visus kaltinimus numetė ir tada žinutė iš vis neatsiranda arba atsiranda kur nors tenai, nu, ten trečiam puslapyje kažkur. Tai yra skirtingas pasiekimumo davimas ir suformuojama nuomonė kitaip. Tai, o šiai dienai lygiai tas pats su visais kitais, jeigu tikslingai neatiduodama tiek pat pasiekimumo, kiek žiniai paneigti, negu paskleistai žiniai, tai paskleista žinia tampa tiesa. Nesvarbu, ką priima teismai. Čia toksai liūdnas variantas. Mes tarp kitko turėjom labai keistą dabar atvejį, kada buvo išplatinta ta kažkokia tai reklama, kur kažkokias kelnaitės reklamuojanti moteris buvo labai panaši į Šimonytę. Ir buvo pasakyta, kad čia sugeneravo dirbtinis intelektas ir mes čia greitai išėmėm. Kaip jūs paaiškinat šitą istoriją? Aš būčiau neišėmė. Nes ten iš tikrųjų, nu, fainai sugeneravo, kažkas specialiai tuom pasinaudojo, o geras pieras, nu, jie. Bet, nu, ten akivaizdžiai įsižiūrėjus matosi, kad, nu, kitas žmogus yra, tai išimti, tai gal jam prigrasino tiesiog ten, nes šiaip savo išimti, tai neapsimokėtų, nes tegul tik tai šneka, nu, tai... Tai va tokių dalykų, kaip šitas pavyzdys reklamos, tai nu, mes matysime vis daugiau ir didžioji dalis žmonių tiesiog
patikės realiai, ta prasme, nes iš pirmo žvilgsnio per daug neįsigilinus tikrai atrodo, kad tenai yra vienas žmogus, o kol žiniasklaida, o pas mus dargi kaip įprasta dabar jau nuo COVID laikų, kad kol RRT ko nors nepaneigė ar neparašė, kaip sako, tai reiškia, tai yra tiesa. Tai dėja, bet tokie laikai ateina ir kol kas kaip suvaldyti juos ir visą informacinį srautą sprendžia net ir protingiausios pasaulio galvos ir kol kas sprendimų nu, yra tik tai du, maždaug dvi kryptys tokios arba viskas smarkiai riboti, neleisti tikrinti ir fact-checkinti, bet tada atsiranda kita problema, tai o jeigu fact-checkeriai klyst pradeda, kas buvo irgi daugybė pavyzdžių. Arba kitas dalykas, bandyti įsileisti visokius įrankius, kuriais viešai prieinamos, kur galima atpažinti, kad čia generuota dirbtinas intelektas, kad čia ne kažkas sintetinis balsas arba sintetinė kažkokia tai nuotrauka. Bet vėlgi, tie tulsai irgi klysta. Kaip žinia, mes jau turbūt prieš gerus metus šnekėjom apie šitą temą, kada aš sakiau, kad nei akim, nei ausim nebus galima pasitikėti. Ir net ir visi tulsai pradės klysti, nes išleidžia vat kokį nors, tarkim, vat atsirado čia GPT, kuris puikiai išsprendžia visokias užduotis mokykloje, ten rašinėlius parašo ir visą kitą. Jeigu desnis nuotima ir vat taip rašinėlius tos rašo, tada atsiranda tulsai, kurie mokytojams duoti ir vat gali patikrinti, ar čia GPT rašė ar ne. Nu tie tulsai irgi klysta. Tada, o jeigu rūjų žmogus rašė, stengiasi ir jam įraitė mokytojas dvejetą už tai, kad ten jam kažkoks tulsas pasakė, kad čia generuota čia GPT. Nu, tai, nu, ateina tokie laukiniai vakarai, turbūt, kaip sakant, kada kažkaip jie turės normalizuotis. O tas normalizavimas, tai aš manau, kad nu, kažkokiam chaose atsiras tvarka. Ir kada žmonės pradės kritiškai vertinti, kad, nu, vat, nei ausim, nei akim iš pirmo žvilgsnio turbūt pasitikėti neina ir reikia tikrinti informaciją, kol šito žmonės per daug neišmoks. Tai gyvensim laukiniuose vakaruose.